Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas siūlo sudaryti sąlygas didesniai daliai lietuvių įsitraukti į valstybės gynybą. Įstatymo pataisomis būtų įteisinami koviniai asmenų ir jų organizacijų ginkluoto pasipriešinimo vienetai ir partizanų vienetai, kurie įvedus karo padėtį būtų priskiriami ginkluotosioms pajėgoms. Anot Lauryno Kasčiūno, jo vadovaujamas komitetas prie šio klausimo dirbo jau pustrečių metų, tačiau didėjantys neramumai kaimyninėse šalyse skatina spartesnį sprendimo priėmimą. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas pabrėžia, kad šią įstatymo pataisą palaiko dauguma Seimo komitetų. Tai, jeigu Lietuvos Respublikos pilietis nėra reguliarios kariuomenės karys, nėra VRM struktūrų, kurios pagal karo padėties įstatymą būtų ginkluotojų pajėgų dalimi, bet yra Šaulių sąjungos komendantiniam vienetam priklausantis žmogus, arba žmogus kariuomenės rezerve, arba žmogus, kuris nori prisidėti kitaip prie Lietuvos gynybos, turėdamas ginklą ir teisę į ginklą, galėtų įsitraukti Lietuvos gynybą. Yra daug namų darbų padaryta, bet mes norėtume dar daugiau. Todėl mes ir paskatinom visą tai, suvokdami iš tikrųjų, prie turint tokius priešus, vien NATO ir kariuomenės gali neužtekti. Būtinas visuomenės įsitraukimas.